niekada nemėgau skūstis ir nemėgstu dabar, kad ten trūksta, kad traumuoti dar kažką žaidėjai. Žaidžiam ne kažkiek, tai 5 aikštelėje visą laiką būna. Ir čia svarbiausia tas toks nusiteikimas. Dabar pasakiau vyram, kad paskutinis kėlinys man labai patiko. Ta tokia drąsa. Nebijot, aš turėjau sužaisti laiku pasidalinkam. Va taip turi būti. O buvo toks laikas, kodėl sakau, kad man nepatinka iš pat pradžių pirmauti. Antram kelnį ten tokius, tai nusimest nuo vieno, nuo kito, nežino, ką daryti ir paskui metimai kvaili tokia per rankas. Tai vat, sakau, jūsų geras toks nusiteikimas arba drąsa, nežinau, iš kur čia pliūptelė, ar žmonės, ar kažkas atvedė į labai svarbią pergalę, svarbi psichologiškai, nes, sakau, turim tų bėdų, mažas žmogus, kad jis ir žaidė, bet jis po traumos, tai kažkiek tai stengės padėti. Psichologiškai labai svarbi ta pergalė, gaila praeitas rungtynės laimėjo, bet nežiūrėkim atgal, žiūrėkim davai į priekį, gerinkim, sugrįš Benas, susigražinsim gal tą tokį žaidimą, kurį prieš šventes turėjome ten iki traumų, viskas bus gerai. Pirmas 5, 4 kėlintas tokios tragiškos 0 taškų, bet po to atsirišo krepšys. Ne, taip va, gal geriau, kai žmogų priremi prie sienos ir nėra kur trauktis, tai tada išlenda tos, vat, jeigu jis yra karvedys, išlenda tos gerosios savybės, ką reikia rasti išeiti, o neverkti, ne kažkur tai slėptis. O kada pirmauji, tai gal aitai, gal kitas, gal čia aš dabar nepasiimsiu, čia yra patirtis. Čia yra patirtis, aš praeitą kartą atsakiau kolegai jūsų, kad tie pralaimėjimai rungtynių pabaigoje, tai šiandien gavosi atvirkščiai. Aš galiu pasakyti, kodėl tai yra, kada žmogus nebijo imtis iniciatyvos. Bet dėl to mes pralaimėjom daug rungtynių, todėl kad visi jie nuo savęs, ten dar kažkas, ir taip nėra dar tos tokios patirties, kad tai padarytų. O ne dėl to, kad nenori ar nemoko. Vis tiek reikia kažkam parodyti asmenišką iniciatyvą. Tai šiandien šiek tiek ūktelėjom, bent šito klausimo. Aš labai džiaugiuosi už jį. Nenoriu girti, jis turi ir trūkumo, ir dar kažko, bet labai džiaugiuosi, kad jis išgirsta, kad jis nebijo pasakyti, kas jį neramina ar ko jam trūksta. Aš taip nepadarysiu, trenerė, tai ne kiekvienam žmogui duota tiek drąsos. Tai aš džiaugiuosi už jį. Nenoriu daug jau plėstis, nenoriu girti per anksti, bet džiugu, kad yra tokių žmonių. Dzūkai geriausiai kovoja po krepšių visoje lygoje, visus lenkia, bet šiandieną tą kovą po lentą taip pat pavyko laimėti. Tai, va, pasakiau, pirmą sakinį atėjęs. Žinau, kur yra pagrindinis dalykas, dėl to, kad geriausiai kovojančiai komandai neleidom laimėti tos atšokusius kamuolius. Tai vienas iš veiksnių. Ten pataikymai paskui eina, bet pirmiausia reikia neleisti jiems šeimininkauti. Tai aš džiaugiuosi jau ne vieną kartą, kad mes su Kėdainiais nepasiginėm to greito polimo ten tokio, irgi leidom paimti kamuolių. Tai mes per pirmus du kėlinukus, pažiūrėjus tą statistiką, davėm tik tai vieną kamuolį ofensyvam atkovoti, nes tenai vat, buvo tokio tragiškos rungtynės, kas liečia tos reboundus. Tai aš džiaugiuosi to, jau kur esu sakęs, to progreso tokio, kad vat, kažką tai padarėm ne taip, sekantį kartą jau mes galim ištaisyti ar pasidžiaugti kažko kitko. Tai čia ir yra kelias į viršų. Aš galvoju, kad daugumai žmonių ir žaidėjų yra tokia situacija, jeigu jis galbūt nėra ten koks metikas, bet gaunas taip, kad jis visai lieka laisvas žmogus ar tokia situacija, bet pliūptelė drąsos ten, mes žaidėmės su Nevėžiu, ten Labutis, jis nėra toks metikas, nebuvo įmetęs, gavo kamuolį laisvas metas, sakom, kodėl ten padėdė, įkrito. Dideli žmonės įmetė irgi, nereikia tiesiog suteikti tų tokių progų, o kada jau žmogus pajunta, mes žinom, kai jis metikas yra, bet tai vieną kartą nuėjo padėti, kažkas turėjo pasikeisti, nepasikeitė, tada sunku sustabdyti. Tai aš nepatenkintas, kad tai būna. Nuo metikų negalima eit padėti. Tegu metą kas nors kitas, aišku, gali pataikyti, bet čia reikia dar suprasti. Jis ir
sirgaliai matys tas tokią emociją, pusinę pusę minutės ir visi laukia pergalės. Na taip, aš suprantu, žmonės man labiausiai prieš jos nepatogu, nesakau, kad gėda, bet man skaudu, kad mes negalim jų džiuginti. Jie iš tikrųjų tokie nuoširdus ir pernai didžiulis tas toksai proveržis lankomumo ėjo, palaikė spalvom čia įvairiom dažėmės, geltonom ir taip toliau. Aš džiaugiuosi, nes esu sakę žaidėjim ir sakau, kad mes turim dėl jų žaisti, mes turim suteikti džiaugsmą, tegu, kai pralaimėsim, tegu žmonės verkia, va tada būsim mes žmonių komanda. Congratulations to Chalet. We knew that for them this game was like a do or die game. They got ready to play. They were very aggressive from the beginning. We started bad. We didn't respond beginning of the game. We pick up our game after that. In the first quarter, we build up the lead. At that time, we had free throw. We had offense. We didn't do anything out of that. We led them to score some threes, some easy threes, some offensive boards they got that they were not supposed to get, and that's why we lost. What happened on the last 5 minutes of the game? What happened? We were tired. Some players didn't perform the way how they had to, and unfortunately for us, our rotation was not the way how it was supposed to be, and that's why you lose the end of the game. How you liked Sushinska's performance today? I did some good things, but also some defensive mistakes, what he was not supposed to do. Offensively was better than defensively. You said about problems on rotation. After Kendrick Brown leaves the team, searching for For sure, we are searching for five, we are searching for one. Today, last night got sick Jogela, we had a lot of problems, but still, we did some good things, we were in the game, but we just didn't, we were not able to play like that to the end of the game. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.